Nuo seno Lietuva garsėja kaip žemdirbių kraštas. Šiandien Lietuvai tapus ES nare ir rinkai diktuojant konkurencinės sąlygas, Lietuvos žemės ūkis privalo taikyti inovatyves technologijas. Viena iš pirmųjų pradėjusi žemdirbius konsultuoti įmonių uždaroja akcinė bendrovė Kustodija. Jos įkūrėjas ir vadovas – biomedicinos mokslų daktaras Vytautas Raudskis. Būtent jis suformavo unikalią įmonės kultūrą, kurioje didelis dėmesys skiriamas fundamentaliosioms vertybėms – teisingumui, sąžiningumui. Mūsų tikslas – dirbti kartu su žemdirbiais, tobulėti su jais profesinė prasme, veikloje siekti ekonominės naudos, tausojant vartotojų, naudotojų, darbuotojų, sveikatą bei aplinką. Šiems tikslams pasiekti naudojame savo sukauptą patirtį, kitose šalyse įgytą žinias. Visą tai patikriname Lietuvos laukuose, gamybiniuose bandymuose ar mokslo institucijų tiksliuosiuose bandymuose. Perteikdami žinias žemdirbiams kalbame atsakingai, pasėlius vertiname konkrečioje situacijoje ir tik tuomet pateikiame savo rekomendacijas. Žemdirbystėje ypač svarbu tausoti aplinką, todėl biologiniai produktai užima svarbią vietą mūsų siūlomose augalininkystės technologijose. Kustodija ir toliau rinksis, kiek galima, saugesnės augalininkystės technologijas. Technologiniams sprendimams pagrįsti naudojame diagnostinę įrangą, kuri padeda pašalinti subjektyvumą. Patys kūrėme ir kursime naujus produktus, kurie labiausiai atitiktų žemdirbių lūkesčius, duotų didžiausią ekonominę naudą ir būtų nebrangus. Darbą pradėjusi su trimis darbuotojais, šiandien Kustodija išaugo į darnų 27 darbuotojų kolektyvą, kuriame darbuojasi profesionalūs agronomai konsultantai, logistikos, finansų, marketingo specialistai. Uždarojoje akcinėje bendrovėje Kustodija įdiegta pažangi elektroninė darbo su klientais sistema leidžia prekes pristatyti greitai ir laiku. Konsultantai tiesiog žemdirbių laukuose suderina augalų priežiūros technologijas, čia pat planšetiniu kompiuteriu suformuoja užsakymą ir tiesiai iš lauko jį perduoda logistikai. Įmonėje dirbančių agronomų konsultantų darbo diena žemdirbystės sezono metu prabėga žemdirbių ūkiuose. Su žemdirbiu dirbama nuo pirmojo technologinio žingsnio iki paskutiniojo – derliaus nuėmimo. Kustodijos išskirtinis bruožas – darbuotojų profesionalumas. Įmonės specialistai nuolat tobulinasi ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Agronomai konsultantai – įmonės susirinkimuose, technologiniuose pasitarimuose dalyjasi tiek teorinėmis, tiek praktinėmis žiniomis, nuolat ieško tinkamiausių sprendimų. Nuo 2012 metų Kustodija pradėjo investuoti į augalų ir dirbožemių tyrimų sritį. Laboratorija ant ratų atvyksta į laukus, įvertinamas dirbos kietis, dirbožemio mitybos elementų sudėtis, augalų būklė. Tokiu būdu teikiamos dar tikslesnės ir objektyvesnės rekomendacijos žemdirbiui. Konsultuojant Lietuvos žemdirbius, didelis dėmesys skiriamas prevencinėms augalų apsaugos priemonėms, dirbožemio būklės gerinimui. Siekiama taupyti žemdirbio lėšas, siekiant gauti kuo gausesnį ir kokybiškesnį derlių. Neatsitiktinai reprezentatyvios žemės ūkio subjekto apklausos duomenimis, uždarosios akcinės bendrovės Kustodija teikiamos konsultacijos vertinamos kaip patikimiausios. Įmonės specialistai rekomenduojamus produktus žemdirbiams parenka atsižvelgdami į jų veiksmingumo, kainos ir kokybės santykį. Kiekvienais metais įmonės vadovybė formuoja naują produktų asortimentą, kuriame kas kart gausu pirmą kartą Lietuvos rinkai pateikiamų unikalių produktų. Uždaroji akcinė bendrovė Kustodija Lietuvoje yra žinoma kaip inovacijų lyderė. Pastaruoju metu didžiausias dėmesys skiriamas biologiniams produktams, kurie gerina žemės ūkio augalų būklę ir įgalina mažiau naudoti mineralinių trašų bei augalų apsaugos produktų, tausojama aplinka bei žmonių sveikata. Prieš pasiūlydami naujus produktus žemdirbiams, pirmiausia, uždaroji akcinė bendrovė Kustodija juos išbando tiksliuosiuose ir gamybiniuose bandymuose Lietuvoje. Tokiu būdu įsitikinama, ar gamintojas, tiekėjas sako tiesą, bei kokiomis sąlygomis geriau naują produktą tiekti rinkai. Uždaroji akcinė bendrovė Kustodija glaudžiai bendradarbiauja su mokslininkais ir gamintojais, kuriant naujus produktus. Atsižvelgdama į rinkos poreikius, bendrovė pasiūlė sukurti visiškai naujus produktus. Šiuo metu kartu su Antano Stulginskio universiteto bei Lietuvos žemdirbystės instituto mokslininkais dirbama kuriant analogų pasaulyje neturinčias trašas, skirtas papildomam tręšimui per lapus. Kustodijos konsultantų misija – kelti žemdirbystės kultūrą Lietuvoje, ugdyti žemdirbių bendrąsias kompetencijas. Ši švietėjiška veikla vykdoma konsultuojant žemdirbius lauko dienose.
Globalesnėms problemams aptarti organizuojamos konferencijos. Viena iš jų – tarptautinė mokslinė praktinė konferencija dirvožemio tausojimo aktualijos, kurioje pasisakė Lietuvos ir užsienio mokslininkai bei praktikai. Žodžio, įsipareigojimų laikymasis, pagarba kolegoms, klientams ir tiekėjams pelnė įmonei gerą vardą. 2012 metais uždarai akciniai bendrovei Kustodija buvo suteiktas Krefo Cert Stabilus sertifikatas, patvirtinantis, kad bendrovė įvertinta kaip viena stabiliausių įmonių Lietuvoje. Kustodija padės sutaupyti tiek jaunam, tiek brandžiam ūkiui. Kustodija tai yra svajonių įmonė, kurioje dirbu savo mėgstamą darbą.